iš pardavimas. Pirkėjų rojus. Visiškai nauji daiktai sukrauti, rietuves, kiek tik akis mato. Devyniolika sekundžių. Juk tai rekordas, Lou. Nustabu, kempiniuk. Doleris 42. Bet jis dar neoficialus. Kol neužregistruosim rekordų knygoje. 19 sekundžių. Gerai. Taigi, doleris 42. Prašau pasirašyti čia. Čia tik inicialus. Ir čia. Ir čia. Žiūrėk, nufotografuoju tave, kai atėjau čia pirmą kartą. Tik pažiūrėk, toks jaunas ir laimingas. Kaip bėga metai? Ei, o kas čia? Rinkinys, kaip surengti vakarėlį. Ei, Lou, kiek kainuoja? Rinkinys, kaip surengti vakarėlį? O, čia ypatinga prekė. Jei nemokama. Bet reikia tučtojau išeiti. Pažiūrėkim, Harry. Pasak šitos knygos, visų svarbiausiai įsindinėti kvietimus. Mažas pačių artimiausių draugų ratas suteiks vakarėliui intymę aplinką ir užtikrins sėkmę. Girdėjai, Harry? Tik artimiausi draugai. O galais, kas tas kempiniukas plačiakelnis? Atrodo, jūs kartu lankė darželį, mielasis. Darželį? O taip, kempiniukas. Ko gero laikas vėl persikraustyti. Dievaži, Harry, be to rinkinio kaip surengti vakarėlį būčiau kaip be rankų. Iš kur dar išmokčiau padaryti tokį kremą? Harry, skambink astronomams. Nes tas kremas kaip ne iš mūsų planetos. Mano pinjata. Oi. Karta. Knygoje patarima viską daryti kūrybiškai. Štai kodėl į vidų prikimšau aštriųjų kiaušinių.